balandžio 5 kažkiek buvo biškis suviržis. Tai 102 doleriai. Kiek? Tai dabar vėl važiuojam. Ieškot krokodilų. Ir čia tik su apsauginiais, žodžiu, yra vartai, kur apsauginiai turi leisti prižiūrėti. Tai ten vienas prieki buvo, kur atvežė maistą, kaip Uberis, kažkas tokio. Voltas, žodžiu, jį ten pralaikė, kol praleido. Ir tada mūsų eilė buvo, tada vėl reikėjo duoti jam dokumentus, kad čia rokas Airbnb. Žodžiu, įleidamas. Ir aš galvojau, kad mes šį važiuosim ir bus kažkokie namai. Ir tiesiog iš karto mūsų bus tą hatą. Pamažodžiu važiavom ir čia žiūri kvartalas, tarsime, visas kvartalas namų, ten A, B, J, G, mūsų L ir jokių nuorodų ir mes tiesiog ratais važinėjom ir ieškojom savo būsto. Bet mums pasisekė, mes jį suradom ganėtinai greitai. Ir dabar važiuojam žiūrėti krokodilų prie tilto. Vakar šį planavom, bet sakėm, nebevažiuosiu, nes vat, nu, užsitėsi visas tas Tiger Waterfalls, kol išvažiavom iš Monteverdės, kol atvažiavom. Ir nusprendėm nevažiuoti, nes bus tamsu, bet pasirodo, mes ten šalia važiavom. Tai dabar vėl važiuojam, ieškot krokodilų. Ir dar rūbus vešim plaut, nes reikia jau. Ir pasižymėjom vietą žemėlapį, kad po to atrastuvom savo namus, kur dabar gyvenam. Tai vat, ant tiek. Šiaip būtų pasakę, kaip važiuoti čia realiai nelabai sudinga, tiesiai ir pasukti po to reikia. Bet mes, žodžiu, visai važiavom. Nu, toks kaip būtų, nežinau, gal amerikiečių gal kvartalas, kaip būna ten tie namų kvartalai Amerikoje, kad kartais privažiuoji, kur net nebėra kur važiuoti, kaip pavyzdžiui ten yra ir va tokių pilna. Tai mes ne vieną tokį buvom privažiavę, bet radom gerai. Ir saugu iškart, kad saugo, nes šiaip cukų mieste, tai nu, absoliučiai tu gatvėjai važiuoji ar eini. Ir visi, kur namukai tokie, tai su tvarom, langai su grotom, duris, vėlos, žodžiu, kad nebūtų įmanoma patekti. Ir atrodo, taip įsivaizduoja, kaip Lietuvoje važiuoja ir visokie kiemai, žalytė, gėlytė saugo, ten vos ne terasa kokia, ar kavos išgert atsisėstų, čia viskas grotum, toks kalėjimas ir man toks. Ir pasirodo, va čia tokie kvartalai yra. Tikimės, kad prasigėdės. Mes dar turim aplankyti. Nu, ne šiandien, bet per šias dienas kelias ugnikalnas, vienas Paos, kitas Irazu. Ir bandysimės, bet Paos čia Paos, žodžiu, kiek čia yra, neįsijungiu. Dabar yra balandžio 9, tai balandžio 5, man atrodo, kažkiek buvo biškis suviržis. Tai įdomu, kaip čia klauso, jis yra pats aukščiausias Kostarikos. Turistinė vieta. Krokodilas. Čia.
kaimanas, jau rimtus krokodilus, tokius tik tai zoologijos sode matėm turbūt. Vienas buvo išsižiojęs, tai pakėliau droną, biškį pafilmavau, per arti šiaip neleidau. Baisu. Nu blemba toks, kur virš vandens ir kad ir nusileis ant tos solelės tas dronas, tai ten po to, nu, tu nepasimsi jo jau. Jei kažkas bus dar ir šiaip kas būtų. Tokio atveju, kad ir nuleidi žemiau, tu iškart automatiškai gali kilti aukščiau. Bet ten prie tilto prie pat buvo labai daug laidų. Ir grinai toj vietoj, kur virš krokodilai. Tai toks, jeigu bus kažkoks emergency, tu taip gali biškį ir prigribaut. O dabar keliavom pavalgyti iki El Guakimo. Vietinė kostarikiečių vieta pavalgyti, restoranėlės, kavinė. Geriausia tokiuose valgyti iš tikrųjų. Nu, paprastai ten padaro, bet turėjau menį, kad geriau vat, tokiuose paprastose vietinių kavinukėse ir tos sodos, vadinama soda, kur tu nueini, nu, tu gauni tą maistį, jis skanus, net nėra labai brangus ir tu pavalgai, o kai kartais vat, nueini kažkokią alę prašmatnesnę vietą, sumoki ten belį kiek ir tas maistas dažniausiai toks, nu... Neįspūdingas. Nu, ne, nėra ką lyginti, iš tikrųjų, kur, pavyzdžiui, Lietuvoje tikrai, nu, šiaip sumoki geras daugiau, jo ne, maistas, ne, jo, kad ne, jeigu ir sumoki, tai tu ir gausi tą gerą maistą, tas pats patikimas bus, o čia ten steikas belį kiek kainuoja tam treehouse, kur buvo, ir mačiau vyrą susisakė ir atnešė, nu, ta prasme, namie. Geriau pasidarau, ta prasme, atrodo labiau estetiškiau, skaniau, negu čia, kur sumokė ir nu, kosmosas kažkoks, tai net neverta rizikuoti. Čia va ir jau vaikšto vyras, alė saugo. Dažniausiai parkinguose kažkokie stovi ir kur alė saugo ir po to paima pinigus, kad tau saugoja mašiną, ar jau dabar pasistatyti. Tai toks nesuprasi, ai čia savo kišenę ar jie ką čia daro. Važiuojam dabar iš krokodilo. River Tarkolės. Ir važiuojam per tos mokamus kelius, kur ten kainuoja po 7-900 kolonų, kas yra mažiau nei 1,5 euro kažkur. Kažkas. Na, iki to. Tai kur 500 kolonų, tai 7 centų. Jo, ir esmė, sakau, rokui, kad nebus brangiau nei Barcelonai, nes kai kur ten būdavo ar po 7 eurus visokios tas kainos. Ir dabar prisiminėm, kad Panamai važiavom mokamų keliu, bet mum ne... Iš miesto. Jo, nu kur pasiėmėm. Iš oro uosto per miestą taip pravažiavom. Jo, iš Panamos City pasiėmėm oro uosto. Mašinai, žodžiu, sako, jum čia nereikės dabar mokėti. Yra kažkokie ten lipdukai, kur kažką ten nuskenuoja ir kai jie atiduosit mašiną, tada ten susimokėt kažkiek reikės. Ir mes pravažiavom ir gražino mašiną. Ir mes atsimenam tą greitkelį, kuriuo mes važiavom ir ten pavažiavom kiek? 20 km. Maksane. Na. Ir paėmė... Per miestą. Ir paėmė 15 dolerių. Kur... Tiesiog. Nevažiavom. Niekur nebuvo parašta, kad tiek reikia mokėti. Jo. Ir vietiniai tikrai tiek nemoka, tačiau kažkokia turisto kaina turbūt pritaikė. Tai tiesiog. Jo. Prisiminiau faktą. Pastebėjimas, kad Kostarikoj žmonės dažniau posūkius rodo nei Panamai. Aš jau atpratau nuo posūkių rodymo, nuvažiuoju kaip jie, bet Kostarikoj jau vėl reikia rodyti posūkius. Žodžio prisitaikom prie eismą. Ir su keliais įdomiai, kad važiuoji dvi juostos, tada susiaurėjimas. Trys juostos. Tada trys juostos, tada vėl viena juosta ir žodžiu, kai vakar važiavom, tai atrodo, nu galbūt ten pikas ir taip toliau, bet esmė, kad kai padaro tave vieną juostą ir priekį kokią fūrą važiuoja ir kažkas, nu, žiaurus eilės. Ta prasme, mes į priekį dabar važiavom į kito krokodilų tiltą irgi ten. Vos ne porą valandų važiavom, kiek tų kilometrų tai pavažiavom, kad esmė, kad kai žiūrėjau, buvo 40 kažkiek kilometrų, rodė valandą 20 važiuoti ir iš pradžių, ir tu po to važiuoji ir tas laikas kartais net didėja, nes va vien kamščiai ir dabar
vėl važiuojam atgal ir per tą patį kelią ir, nu, kosmosas kažkoks. Bet čia grinai sostinėje. Jo. Pasie niekur kitur nebuvo tokių bairių. Ir esmė, kad čia net nėra, kad dar būtų pats miestas, tu jau čia toliau nuvažiavęsisi. Ir tu važiuoji ir vis kažkur, vat, pastringi ir, vat, pilna tų žmonių, kurie tą maistą bando pardavinėti, nu, nes čia aktualu yra, pasirodo, kad pastovi, tu sėdi kažkur arba velkės, arba lauki, tai... Jie turi savo vietas, kur žino, kad visą laiką spūstis bus, ir ten geriausiai perka žmonės, nes nėra ką veikti, sėdi savo, o jeigu dar alkanas, tai pasigrebi ten kokį sausainį iš jų. Vandens. Vandens, jie nori į draškiną. Ir labai daug miesteliuose, vat, kur nors toliau, tų gulinčių policininkų, kurie dažniausiai yra net nežymėti, net, nu, šiaip, arba būna pažymėtas su ženklu, arba nudažytas geltonai, bet labai dažnai jis yra ir be ženklo, ir visiškai nenudažytas, tai kartais prasileidi tokius. Jo, reikia nenuleisti akių. Ir taip įdomi, tikrai tokia gali avaringa situacija sukelti, kai važiuoju ir toks iš niekur nieko. Tai va čia pamąstymai. Tai Sergio sakė tas mūsų gidas biologas iš Tamarindo, iš Liuko, pasakojo, kad irgi ten pravažiavom kelis gulinčius policininkus, kurie buvo nežymėti, tiesiog asfalto spalvos ir jokių ženklų nebuvo. Tai jis sakė, kad vieną dieną bandė užpaišyti juos geltoną spalvą, tiesiog ir ta policija prisistatė. Jis sako, ką čia darai? Tai sako, dėl saugumo, aš jau užpaišau. Tai jau sako, nepaišyk čia, nedaryk nesąmonę. Jis vis tiek savo sako. Tipo, jau geriau išsaugot kažkieno gyvybę, nei čia žais va tokius kamufležinius policininkus. Jo, nes jau ten būtent toj va vietoj, kuris įdažė, tai aš kaip supratau, kad ten ne vienas eismo įvykis buvo ir jis todėl būtent jaunoje ir sako, aš tiesiog čia jūsų jau darbą darau, ko iš jo kabinėtis prie manęs. Nu, žodžiu, tokio savotiški čia pas jos bairiai. Jeigu mes būtumėm vakar važiavę pro tą krokodilų tiltą, tai mums būtų nereikėjo šiandien važiuoti ir mes būtumėm galėję sukalbėti 4-5 valandas. O mes dabar tiesiog važinėjom. Ir va tas ir galvas, kad aš dažniausiai mašinai filmuoju, nes padoriausias laikas, nes mes arba kažkur važiuojam, arba tu jau eini naktį miegoti, o ten ryte, dieną, vakare tu darai kažką ir tos veiklos tokios, kad kartais, nu, kiek išeina pafilmuoja, bet dažniausiai jau ant tiek būni pavargęs arba nepatogu. Pastovi ten, tarkim, koks ten tas haikas, kur tu nešies droną, du objektyvus, va, kamera, mikrofonas, gorila podas, kuris prilaiko kamerą, ten koks vanduo, striukės visokios, tai tu realiai eini su 4 kilogramais minimum. Ir dar jeigu pasovi ten filmuoti tuo metu, tai jau ten net nei kito yra visiškai. Ir gaunas, kad geriausia filmuoti mašinoje. Patogiausia, ramiausia. Nes nu kitur... Bet greitai pasibaigtas malonumas. Vėl sugrįšim prie viešų transportų. Mašinų vlogai, Endless Route, ne vėl tai vadinas. Endless. Oi, net kamerą apspijo. Iškepsiu. Žodžiu, išteksiu šitą, viskas jungu čia. Ką tokia? Pabandom gal.
Kiek lengvai. Žiūrėk. Na, kažkaip įdomu. Nežinau, kaip čia reikia. Tai visi rinkė ir valgė. Galima pasakyti, kai jis ten prisitvirtinas. Ačiū marakuja, ne? Na, jau žinau, jei čia nurytas sėklas jis labai didelis. Išsiveržęs ir jau kuris laikas šiaip ten neįleidžia prie jo, prie to kraterio, bet jau Google Maps'ose rašo, kad ir prieš kelis mėnesius, kad leidžia iki apžvalgos vietos tik nueiti. Tokios kaip aikštelės, tai žiūrėsim, kiek mus ten įleis. Tai ten važiuojam, dabar bus 8, sekmadienis nėra mašinų, tai labai gerai. Ir po to bandysi patekti prie La Paz Waterfall. Atsiveria. Sikusi. Rezervuoji laiką. Ir laukia įdėjai atvažiavęs. 8 valandai net nebebuvo laikų, tai Rokas rezervavo kur 8.20, atvažiavom anksčiau ir laukiam. Su visais. Ir tie, kur 8 atvarė, nes 8 atidaro, vienas žmogus turbūt tikrina. Ne. Tai biški... Tai jau 11 minučių laukiam. Logikos nelabai yra, tai kam ta rezervacija, jeigu tu atvažiuoji ir vis tiek beli kiek lauki. Tiesiog. Ir žiauri lietai viskas vyksta, atrodo, ten... Po kažkiek minučių vieną mašiną paėdo. Keistyje visai čia. Labai daug kur primena Madeira, iš tikrųjų, tuos aukštumos. Vis tiek kalnai yra kalnai. Tiek Monteverdi, kai buvom, tiek čia dabar prie Ugnikalnio užkilom, tai gamta vis tiek panaši kalnų. Kur drėgna ir kalnai, būtent šitai norėjau pasakyti. Rainforest. Rainforest. O kadangi Madeira yra labiau tokia Atlanto vandenynė, tai tikrai toks, net atrodo sunku suvokti, kad bet yra toks kraštas Europai, kur tokie vat kalnai, ta visa augmenyje, kaip čia va pavyzdžiui Kosta Rika važiuoja, kriokliai irgi panašus Indonezija. Tik važiuok ir važiuok. Ir netoli. Jau parašyta nuo drones. Jo, skaičiau, žinok. Kad tik tai grupėm vienas negali eiti. Tikrai neskaitės. Prie jų. Tamai? Nu. Didelis, ne? Net iš lagūnos. Les recordamos que en el área del mirador del cráter existen sensores de gas en tiempo real. Šalmo negalima nusimt. Visą laiką reikia su šalmu būt. Aukštos rizikos zona čia yra. Ir kai vietoj būsim, jeigu užpūs tas
dujas, garus, tai reikės evakuotis, bet sakė, yra kalkas ten. Tai nereikia evakuotis. Yra ir namukai, kur galima pasislėpti, jeigu kam jis išsiverta. Žodžiu, rodė čia tas filmukas, kur išmeta tokius didelius akmenis, kur koja maža, ten vyro koja, o akmuo didesnis. Nei mano galva, tai žodžiu, tikrai čia tai šalami vyru būti. Ir 20 minučių tai galėsim tam būti. Pažiūrėsim. Daug filmuot, filmuot. Aktyvus ugnikalnis centrinėje Kostarikos dalyje. 2 km 687 m ugnikalnio krateryje aptinkami 2 Sieros ežerai. Pos pasižymi dideliu aktyvumu ir nuo 1828 m buvo įsiveržęs mažiausiai 40 kartų, o 2017 m. balandžio mėnesį įvykusio įsiveržimo metu šalia esantis pastatai buvo apgadinti, o iš apžvalgos aikštelės evakuoti turistai bei darbuotojai. Tuomet ugnikalnis buvo uždarytas 17 mėnesių, uždraustas prieimas prie ugnikalnio kraterio net 2,5 km spinduliu. Tipas kompleks strato vulkano. Toli šiaip labai paeiti yra. 600 metrų. Jo, tiesiog ateini ir ten tokia kaip aikštelė, kur gali fotografuoti ir filmuoti. Srautas vis keičias žmonės, duoda skirtingus šalmus, kad suprastų kiek laiko, kas čia buvo. Tai šiaip dar pasisekė, nebuvo tų debesų kraterio, tai šiaip labai gerai matės. Biški prašovėm saprangą. Kažkas buvo jis iš visų šortas ir niekutį. Tai mes sukelniam tais windbreakeriais, bet gal dar termo papačio būčiau norėjus užsidėti. Ir vėjas labai, tai taip būsis biški išputę. Bet geras dabar toks dar sunku gal suvok, bet jaučiu po to, kai atsidarysiu tavo kas nuotraukas ir video, tai suvoksiu, kiek įspūdinga. Nu, gražus tas krateris, tikrai labai toks. Pirmasis šioje kelionėje, kurį pavyko pamatyti, tai vien dėl to labai fainai. Patiko, tikrai labai verta. Tiek naujienų, dabar važiuojam. Parkingas nemokamas, pasitiko vyras, davo kortelę, sako parking is free, etip, I'm watching a car, etip, žodžiu, taip sunoriu. Ta prasme atvarėm, pasistatė mašiną, ne, čia kaip sakiau, čia dar tip suprašė, kad čia žiūrės mašiną. Ir Rokas pasižymėjo, kad turėtų kainuoti $12 žmogui, ne? Ir atvarom jau mūsų tailė. Ir sako, čia norit su pietum? Ar paprastai? Ne, tai paprastai mes. Tai $102. Kiek? $102, žmogui $51. Ir tu toks stovi, kur aš suprantu, mes būtumėm tų krioklių net nematę. O dabar ten tiesiog bus keli kriokliai ir padaryta infrastruktūra. Ir tu, tipo, tiek susimoki. Aš, sako, Rokas, nežinau, tiek sumokėčiau, tai turėčiau susiplainu tą waterfallą. Po to arklys dar turėtų parvest mane. Ta prasme, čia nejuokinti tokių kainų. Ta prasme, suveiks, tai čia jie visiškai, iš kur tokius kainus. Tas negro buvo brango, atrodo. Nu, bet ten jau tie hot springs buvo padaryti ir jau ten lemautais. Nu,
Bet tipo, dar nu, čia būtų bam, tipo, ok, bam, bam, šiam, ok. Bam, šimtas du. Šitų žmonės. Come on. Kur, nu, jau ant tiek tų krioklių matėm, kad nu, net nekiltų man ranka. Aš wow, tiesiog, aš kad ir būtumėm sumokėję jaučiu, būtumėm nuvarę. Ir jau mum būtų automatiškai tas toks nusiteikimas, kad mes žiauriai daug sumokėjom. Ir net neaišku, kiek būtų jo, o žmonių pilna. Tai jaučiu nuvarai ir ten visiškai nesąmonė. Mes neįsim, žinokit. Žiauriai, ta prasme, tiek perdėta. Ir čia dar tips, prašau, už mašinas prižiūrėjimą. Aišku, jeigu tau negaila 102, žinai, kad krioklį pažiūrėtum, tada ir tipsų paliksim. Tai jo, jo, nu jau tokią vietą grinai, kur va tokie žmonės gal. Jo. Gal nėra jis ten kažkoks sudėtingas, tiesiog ateini krioklį, bet jau Tiger Waterfalls, jau čia toks buvo, kur La Fortunoj. Nu, pilna jau tokių matėm, kur žiauriai spūdingi kriokliai. Ir tai pusė kainos. Ir, nu, ir tiesiog susimokė, jau tada, kur atrodo gerai, čia susimokė, nu, bet atperka tau tą visą vaizdą. $100 paveiktų. Žodžiu, šito neaplankiam, bet kas nori, galite aplankyti. Prasukom, surinkom informaciją ir bukletą pasėmė. Lanksmugas, ar nesu pasėmė. Pliusai išėjo. Nes atėjom, galvoju, reik pasimti čia, pasižiūrėsiu, kas čia. Suprantu, čia kažkoks paketas būtų, kad va Waterfalls, jau ten parodytas vulkanas, šitas buvos. Ir įeitų čia viskas dar, bet kitų čia visur, bet nu, pasaka tiesiog negyvenimą. net neapsimetinėjom, kad mes čia, mums čia galvojam kažką. Tiesiog pasakė kainą, we will pass. Ir išėjom, nu, ta prasme, čia net nėra ką galvot. Aš tik sakau, čia jeigu būtumėm nieko nematę ir būtumėm čia tik tai atvarę kažkur, tai jo, tu gal pasiryši tiek mokėt su kandis dantis. Bet kai tiek buvom jau vietų, nu, tikrai jau net neperspils, manau. Važiuojam toliau kažkur tais. Jo, čia jau ženklas matyti mum palsėti, biški. Nes atšaukė dar mano autonijos konservaciją. Esmė, kad mes planavom į Uvitą, Manuel Antonijo, ir va ten pabūt, bandyt išmokti su banglentėm, čia aš surfint, bet esmė, kad Uvitoj nėra pragyvenimo. Yra kalnose, tik yra, pilna vietų kalnose. Normalia kaina, jo. Jo, bet kalnose, o mes be mašinos, tai mums iki paplūdimio nusileisti 3 valandas kelio pasiekti. Taip, mes grinai pasilikom, kad va čia aplaryti su mašina ir čia jau ten palsėt biški. Mum jau atkranta, tai tada žiūrėjo Manuel Antonio, kas irgi nėra super. Dabar ten jau tokių keli pasirinkimai ir jau vieną įsirinkom. Nes vienintelis yra. Nes vienintelis buvo realiai ir dabar mums. Štai atsaukime. Niekas surasim, kažkaip įsipręsim šitą dalyką, nes prie paplūdimų, tai noris. Kad ir prie tos Uvitos galvojau nuvaryt kažkokiai dienai, pasižiūrėti tą banginio uodegos iškišulį tokį. Tai va, apsisukom po 10-20 mūsų atrakcijos paikė. Ok, važiuojam. Toj laukia dar kelios lankytinas vietas. Tai jo. Galimai reiks pasižiūrėti, kaip kaimas ten, ar normalios, ar kandžiojas, šešėlės sostinės, bet dėl to gal brangiau. Nu, čia toks tiesiog. Bet jau nebus sunkių haiko. Jo. Galės palisėti kovytės. Pabaliu. Ir to miego atrodo, kad ir tu pamiegi, bet tau, nu, visiškai, nu, neatsistato, atrodo, organizmas reikia grinai tokio poilsio. Taip, mūsų planas buvo savaitėlė palisėti. Tai dabar reiks vėl reiks naują planą. Aš šiuo kitus pasieniau.
Nežinau, ar valgysiu. Aš valgysiu. Valgysiu. Ko laimi? Ne, aš jau tą fuzo. Fuzo? Tai čia taip aš šitas ir yra? Nu, gėrimas. Be to, kad dydžio. Po kokio buvo? Mano palauk dydžio. Va. Nežinau. Kaip ten nežinau?